Bet dabar kalbėsim apie žmogų, kuris buvo tyrumo ir veiksmų simbolis. Labas, Valdai. Labas, labas. Sveiki visi. Turime Valdą Rakutį ir šiandien turime tokią deviaciją nuo pagrindinės temos. Vėlgi kažkas iš patronų paklausė, o kaip ten gal Valdas galėtų pakalbėti apie Plechavičių. Ir tu iškart atlepiai tą puikų pasiūlymą. Nu taip, iš tikrųjų tai atlepiau dėl to, kad man nemažai teko paskutiniu metu apie jį skaityti. Taip. Tiesiog taip sutapo ir dabar, va, kai buvau sėdai nuvažiavęs, tai ten, ne ten nuvažiavau, taip jeigu tiksliai žiūriu lentą kavo. Nu va, ir kaip tik ta lenta ir rašo, kad čia buvo Plechavičiaus veikla, ten valūnas toksai. Nu va, tai buvo kaip tik vieta. Ir kadangi ne pirmą kartą susiduriu ir per labai skirtingas prizmes, tai aš galvoju, apie tokį žmogų reikia papasakot. Nes, jeigu žmonėm dar to labiau rūpi, nes čia daug kas įskleis dalykų. Hmm. Tai nėra žmogus, kuris vat, tyras. Nes mes žodžiu tyrų ieškom. Nu, nebūna tyrų. Hmm. Tuo labiau žmonių, kurie išgyvena revoliucijas, karus ir ten ir visa kita. Tai vat, toks palyginimai, gal toks vaizdelis, kad reiškia, čia buvo tokia iniciatyva Vilniui padaryti ten aikštę Manerheimo. Nu, tokia idėja. Mm-hmm. Nu, sakau, o jūs žinot, ką jis veikia 17 metais? Nu, tai ką, nu, tai jisai tenai kariavo, tai sakau, jeigu kariavo, tai kažkas buvo kitoj pusėj. Ir ten tie, kurie kariavo kitoj pusėj, tai yra suomi raudonieji, tai jie tikrai ne hepi dėl jo veiklos. Ir jo statusas yra ne kažkoks tenai tėvynės nepriklausomybės karas, o jisai yra provokiškos Suomijos kunigaikštystės regentas. Mhm. Tai reiškia, ten von der Goltzas yra tas, su kuriuo jie kartu kariavo. Tai čia tas garsusis bermontininkas. Nu, ta prasme, jeigu tu nori, tai tokio žmogaus biografijai vis tiek surasi kažkokią dėmingą vietą. Tai gal jis nebus susijusi su žmogaus teisių pažeidimu, bet, pavyzdžiui, Suomija yra labai rimtas judėjimas, kuris reiškia, kaltina Manerheimą ir visus kitus nepriklausomybės kovų dalyvius, kad jie, reiškia, žiauriai elgėsi su karo belaisiais, naikino ten juos ir, nu, vienu žodžiu, tokie kaltinimai. Čia dabartinės realijos ir iš Suomės. Ir nepamirškim dar vieno labai svarbaus aspekto, tie, kurie kala prie kryžiaus kai kuriuos mūsų veikėjus, tai būnė kontroversiškus, kažkaip nepamato to elementaraus istorinio fakto, kad Manerheimas buvo de facto nacių Vokietijos sąjungininkas. Nu. Nu, tarsi, kažkaip, nu, vat, kažkaip nieko. Yeah. Tai, va, tai aš visą laiką šitoje vietoje galvoju taip, kad reikia, mes kalbame apie žmogų, tai mes jį turim matyti su jo pliusais, minusais. Jeigu jisai iš tikrųjų siemė civilių žudimų, neginkluotų žmonių, reiškia, jeigu ten. Bet ten, kas revoliucijas išgyvena, tengi negalioja karo teisė. Mm-hmm. Ten yra žiaurus dalykai. Ir mes labai kartais užmirštam, kad, pavyzdžiui, tokie žmonės, at mes dabar šiandien kalbėsim apie Povilą Plechavičių. Tai jisai yra matęs pilietinį karą. Mhm. Tai, ne, tai kas matė tą siaubą, tai jie kitokie tie žmonės. Jiems, žinai, kaip sakant, nestringa gaidukas spausti, nes jie jau matė, kaip šaudė juos ir panašius juos, ir matė visas baisus žudynės, nes pilietinis karas yra baisus dalykas. Tai gal pradedam. Pirmin. Nu tai va, tai Povilas Plechavičius, jisai yra žmogus gimęs iš dviejų šaltinių, jeigu taip galima pasakyti, tai yra, turi dalį bajoriškų šaknų ir dalį turi, kas žemaitėje, tarp kitko labai būdinga, valstietiškų ūkininko. Mhm. Ir ta kombinacija jo, vatinai, ir yra tuo įdomi, kad tai yra žmogus dvigubos tokios prigimties, galima sakyti, ir jisai turi tą bajorišką visą etosą, turi tą laikyseną, turi tą suvokimą ir daugelį dalykų, apie tai kalbėsim. Ir tuo pačiu metu jisai lietuviam buvo savas. Nu, kadangi jisai vienas iš jų. Tai va, ir be to jis nebuvo vienas, ten buvo jų broliai, visa familija, galima taip sakyti. Tai va, tai čia tiek apie kilmę. Dabar kitas dalykas apie gyvenamąjį laikotarpį. Tai gyvenamas laikotarpis, jisai gimsta 1890 metais, tai kitaip sakant, realiai jo gyvenimas susijęs su Nikolajaus antrojo epocha, akivaizdžiai. Mhm. Kas taip ir epocha? Tai yra didelio Rusijos augimo laikotarpis ir modernėjimo. Iš tikrųjų, reiškiasi, jeigu ten Anglijoje viskas vyksta 18 pabaigoje, 19 amžiaus pradžioje, Rusijoje pagrindinė industrializacija vyksta po Krymo karo, o būtent Nikolajaus laikais tiesiog akivaizdžiai pasimato to darbo rezultatas.
Rusija industrializuojasi, modernizuojasi dideliais tempais. Ir tai vyksta daugiausiai centruose ir vakarinėse guberniuose. Latvijoje. Dabar, kodėl aš tą sakau Latvijoje? Todėl, kad žmogus, Povilas Plechavičius, gyvena ne kažkur tarp Kauno ir Vilniaus, o jisai gyvena Mažeikiai, Seda, ten Žydikai, reiškia, iš esmės Latvijos pasienis. Tai reiškia, gravitacinis centras iš esmės yra ne Vilnius Kaunas, bet gravitacinis centras iš esmės yra Riga, Liepoja ir panašiai. Tai vat mes tą visą laiką turime matyti, reiškia, kad tai yra truputį kitas regionas, kuriame Latvija yra arti, taip vadinamos Baltijos provincijos, neužmiškim, kad Lietuva dar prieimo prie jūros, reiškia, lietuviškos, nu Kauno gubernija neturėjo, reiškia, buvo atiduota viskas Kuršo gubernija, tai čia iš vis viskas labai šalia. Tai va, ir jisai natūraliai, reiškia, šitoj vietoj gyvendamas, jisai praleidžia pirmosius metus, bet šiaip jisai mokykloje mokosi Maskvoje. Kitaip sakant, išvažiuoja į centrą. Tai dabar taip atrodo kažkaip sovietinių piliečių, tai viskas aišku, bet šiaip, nu, ko ten į tą Maskvą. Ogi nemažai Lietuvos inteligentų veikė Peterburgė, Maskvoje mokėsi, dirbo ir kažką tai darė, kadangi ten buvo jam pakankamai palankios sąlygos, nes Lietuva buvo užkampis, provincija, kitaip sakant. Tai va, ir paskui, reiškia, tas jo paskirimas kariniai karjerai, tai irgi yra gan išskirtinis Lietuvoje. Nes jeigu tikėti Grigaliūnų Glovackiu, tai iki 1905 metų Lietuvoje buvo nemada tarnauti Rusijos kariuomenį karininkų. Ta prasme, buvo nusiteikimas prieš. Nu ir Grigaliūnų Glovackio pasakojimas, kur mokėsi Vilniaus Junkerių mokykloje, kad ten netgi kai kurie piliečiai dukrų neleido bendrauti su šitais berniukais, jeigu jie caro uniformas nešioja. Reiškia, nu, kitaip sakant, buvo tokia rezistencinė forma. Tai va, bet jisai, kadangi iš tos Maskvos, o buvo akivaizdžiai linkęs į kariškus reikalus, reikia suprasti, kad 2% maždaug gyventojų yra tiesiog sutverti karo, jie kitaip savęs nesivaizduoja. Vyro ar visų? Nu, vyrų gal daugiausiai, ypatingai toje epokoje, aišku, dabar gal gero reikėtų gal ir pasidomėti, gal ir moterų tarpę panašiai būtų, reiktų pasižiūrėti, o aš nelabai įsivaizduoju, dar tas mūsų, tas moterių ateimas į karo pasaulį yra pakankamai naujas ir dar nėra testuotas karo laukia, va tada mes galėtume pasakyti, kaip tai atrodo. Bet šiaip maždaug skaičiuoja, 2% žmonių yra tiesiog sutverti karo ir jie turi ten reiti ir jie tada ten, jeigu yra kažkokios kliūtis, įveikia tas kliūtis. Tai va, bet jisai patenka į Oranienburgo, reiškia, kavalerijos mokyklą ir realiai jisai tampa kazokų karininku. Tai tas kazokų karininkas, jisai toks labai įdomus yra. Dėl to, kad tai yra gan savotiška tokia kavalerijos rušis, tuo metu pakankamai reguliari kavalerijos rušis, ten tuo metu kita kavalerija dar vaidina didelį vaidmenį prieš pirmą pasaulinį karą, dėl to, kad jinai yra labai judri, jai nereikia labai kelių, tiesiog toks manevrinis vienetas, jau geležinkeliai jau Rusijai pastatyti, bet vis tiek dar yra labai daug vietos. Ir šita kavalerija, jinai tikrai neišgyveno didelės krizės. Vat vakarų fronte jinai išgyvena didelę krizę, o rytų fronte ten ta kavalerija visai sėkmingai veikia, ypatingai kokiose nors tolimesnėse teritorijose, kur mažiau ten tos civilizacijos. Na ir jisai su ta pačia, su tais pačiais kazokiais savo patenka į pilietinį karą. Tarp kitko labai mažai žinomas apie tai, ką jis ten veikia. Tik aišku, kad jam paliko labai didelį įskūdį. Ir jis paskui suprato su savo broliu, Aleksandru Biros, jo vardas, reiškia, jie paskui grįžta į savo gimtasias vietas, nes supranta, kad tai ne jų karas. Nu, už ką ten žūti, žinai, kada čia tik taip pakvipo, kad kažkokia tai bus gal kitokia šita valstybė. Nu va, ir kai grįžta jie namo, reiškia, iš to pirmo pasaulinio karo, tai kągi jie randa? Jie randa baisų chaosą. Baisų chaosą. Todėl, kad, reiškia, 19 metais Raudonosios armijos puolimas, jisai eina gilyn ir toli. Jeigu ten, sakykime, iki Kauno raudonieji neprieina, ten vat, pagelažius, kai važiuojam, lyg Mergės nuo Kauno, tai va ten ties jais buvo sustabdyti bolševikai. Reiškia, vokiečiai gynė Kauną, o šiaurėje ten jie toli. Praktiškai vos netoli Baltijos jūros, žinai, ten Latvijos veik visa teritorija buvo užimta raudonųjų. Tai va, ir tada, ir tas laikas, kada yra daug įvairių valdžių, jisai tiesiog idealus įvairaus pobūdžio plėšikams ir visokiam perėjūnam ir bet kam. Dezertyram, reiškia, tiesiog neaišku, kur valdžia, žinai, tu gali tiesiog veikti, nes policijos nėra, nu ir taip toliau. Tai čia visa Lietuva susidūrė su šita problema.
Bet tas kraštas, reiškia, Šiaurės Žemaitija, jeigu taip galima pasakyti, jisai buvo patekęs, reiškia, į tokią pafrontę zoną. Iš vienos pusės yra vokiečių kariuomenė, iš kitos pusės yra raudonieji rusai. Lietuvos kariuomenė ten dar kūrėsi, formuojasi, darosi, bet tai vyksta prie Kauno, Vilniaus, Alytaus, žinai, čia Kėdainių tam krašte. O šitam krašte, tai čia vienintelė rimta pajėga yra šeštasis rezervų korpusas. O kas tai yra? Tai yra von der Goltzo kariuomenė. Tai man teko matyti vokiškus žemėlapius, žinai. Visą laiką reikia pažiūrėti iš kitos pusės. Tai tada tu matai, kad realiai Sedos komendantūra, reiškia, ir visos tos ten mažeikių pajėgos, kokios ten buvo sukurtos, tai čia buvo vokiečių tos rezervinio to korpuso sudėtinė dalis iš esmės, kurį ten pažymėta. Na, pasižiūri tos žemėlapis, tai kuršas, va, tas vakarinis kuršas yra ta vieta, kurie laikosi, kurie neprileidžia. Centras Liepoja. Na, paskui ten tie reiškia, tas rezervinis korpusas, jisai eina toliau į Lietuvą, link Šiaulių, jau paskui, žinai, į vakarus paeina taip normaliai ir jie tenai prižiūri tos geležinkelius ir toje vietoje, reiškia, tarsi su lietuviais gali dirbti kartu. Lietuviai jiems nepriešai, sąjungininkai, žinai, vietiniai, kurie remia vokiečių valdžią. Va toks jų galbūt statusas. Ir kodėl taip yra? Ginklų reikia. Iš kur tu paimsi, reiškia, nėra jų ten daug ir amunicijos, nėra, tai tokiu būdu, reiškia, ta komendantūra veikianti Šiaurės Lietuvoje, jinai gauna aprūpinimą iš vokiečių. Jie paskui taps bermontikais, bet tai tas bermontikais jie taps tik tai vasaros pabaigoj, o visą pavasarį ir vasaros pradžioje jie yra tiesiog vokiečių kariuomenė skirta apsaugoti vokiečiams svarbės žemės, žinai. Nu ir čia yra tas, su kuo galima šnekėti. Vat, žiūrėk, 44 metai ir 19, labai panaši situacija. Mhm. Tai va čia mums svarbu bus šitas bendradarbiavimas. Na va, na ir aišku, ten yra sudėtinga kažką tai daryti, nes gerbima yra tik tai jėga tokiais atvejais. Ir čia reiškia abiejų brolių patyrimas, tokia bekompromisė baltųjų pozicija, aš taip vadinčiau, jeigu Rusijos pilietinio karo, reiškia, kad nėra su ką sukalbėti su tai žmonėm, jos tiesiog reikia naikinti. Tada visi kiti išsigas, bijos ir nelys. Ir jie tą ir žinai. Nu ir čia dabar legendos. Žinai. Legendos yra tokios, kad kada jam atvesdavo tą, reiškia, kažkokį ten dezertyrą ar ten kažkokį ten tą komunizmo šalininką, reiškia, tai jisai tik tai paklausdavo jo, kokiu būdu jis nori mirti ir ten, žinai, ir ten vietoj nudėdavo. Tai manau, kad tai su pagrindu, tikrai kažkas ten panašaus buvo, bet taip pat jisai specialiai daug dirbo prie viešųjų ryšių, kad visi apie tai girdėjo. Okay. Nu, kad atbaidimas buvo, yeah. Kad tu čia neik. Ir tas vienintelė sala tam visam chaose buvo, kur ten kontrolė kažkokia tai buvo. Ir, aišku, toks elgesys jisai sukėlė ir daug aukų, tai ten patekdo ir vietinių visokių gyventų. Čia reikia įsivaizduoti, kas tai vyksta, reiškia, tokio chaoso metu. Bet būtent jo laikysena, jinai jam sukūrė tokią visai rimtą legendą. Ir, aišku, Lietuvoje, taigi neužmirškim, kad Lietuvoje irgi buvo kairiųjų pažiūrų žmonių. Ir Mykolas Sleževičius buvo kairysis. Ir tie dalykai ten irgi jautėsi. Tai nebuvo taip, kad jie, žinai, vienodai jiems čia, tipo jau bolševikai neįvų, tai jie dargi nebuvo, ten iki galo atsiskyrė. Čiagi, vat, ir Grigaliūno Glovackio pasakojime yra, kai ten kažkokius du pagavo einančius, reiškia, akivaizdžiai Raudonosios armijos agitatorius kažkokius, jisai jos ten po ledu pakišo, tai paskui ten jam didelį ištaisė, nes ten vietiniai, reiškia, socialistai, komunistai, reiškia, jau ten musiškius ten kažkokius, ten, žinai, nu, o dar ten žydus, nu, tai vien roja. Tai ten yra, žinai, tokie pasakojimai, jie yra pakankamai baisus, nu, ta poka šiaipinai yra tokia baisė. Bet tokiais laikais yra gerbiami tie, kurie ryštingai elgiasi, o ne tie, kurie visko bijo, žinai. Ir kaip tas lenkiškas terminas yra? Liudžia činu. Činu. Jo, nu, tie, kurie veikia, žinai, ja. Nu, nu ir ten tokių pasakų, žinai, ten apie jį pasakoja. Čia kaip apie Napoleoną, žinai, legendas. Mhm. Nu, kai jisai ten pasižiūri, sako, tik nekirskit liepų, žinai. Nu, kodėl, žinai. Nebus kur bolševikų karčių. Nu, toks vat kraštutinis, toks, žinai, nu, to laikotarpio laikysena, žinai. Bet jeigu kas tyrinėjo pilietinį karą, tai žino, kad ten yra baisus dalykai ir žudynės baisos buvo ir nelaisę neimdavo ir taip toliau. Tai va, na ir tada jo gyvenime ateina kitas etapas, kada lietuviams staiga prireikia kavalerijos.
nes jis visai nenorėjo tarnauti ten labai kariuomeniai, kaip įsivaizduoja, kad jau čia jisai, žinai. Ne, jisai norėjo po karo, po pirmo pasaulinio ramiai žmogus pagyventi, nes tas karas jisai buvo pralaimėtas, baisus, nefainas, žinai. Mm. Tai va, tai vienu žodžiu, bet ten buvo tokia problema. Lietuviai turėjo pirmą raitininkų pulką, o kai reikėjo su Lenkais kariautos kavalerijos, gimum ten pritrūko ir ten visa bėda dėl to buvo, kad mes neturėjom kaip sureaguoti, nes Lenkai gali kur nori užpulti.